Geras berniukas tai reiškia nesaugumas, nuobodumas, nespontaniškumas, rutina. Kažkokie pašaliniai dalykai man trukdė. Dėl kažkokių diplomų sėdėti, supranti, universitete, kur pabaigus universitetą tik įkiši į stalčių. Tai neverta buvo, supranti, padariau sprendimą, priėmė ir dabar esu labai laimingas, supranti. Moteris nenori sekso. Yra visiškai nesąmonė. Moteris yra laukinys. Jūs nori sekso. Tu tik pažiūri, kaip jūs rengiasi. Tik pažiūri, kaip jūs apsirengia, kai išeina kokius parkus pasirodyti, arba kaip išeina į klubus. Vedamus emocijų, tai yra, sprendi, dešiniuoju pusrutuliu jūs vadovaujasi. Visą laiką laimi, supranti, emocijos prieš logiką moters. Tu sum geras berniukas, kaip su moterim būna, jis pradeda pasakoti apie logiškus dalykus, kas jai tampa nuobodu, apie savo biznį, apie savo kažkokį verslą, apie kažkokį darbą, apie jo mašiną, dar kažką, nu, bandus ją sužavėti loginiais kažkokiais dalykais, randi, kaip ten tą atrado, žinai, kaip, koks jis yra kietas toje srityje, kiek jis daug žino ten techniniai kažkokiais srityje, viskas, tai yra žūtis. Ką jinai sako, supranti, tai visiškai, supranti, gali nestapti iš tikrųjų, ko jinai nori. Moteryse logika kertasi su emocijomis, jis laik pykstasi. Priemk tai. Tarnamas, koks skirtumas, kad žiūrė teiks, ko laužom stereotipus. Nu ir vat pradėjom dar toliau bučiuoti su jie viską. Nu nerealiai, supranti. Jaučiasi tenais viskas, aš jau žiūriu, ką nori, su jie galiu daryti. Sėdom toliau į mašiną, važiuojom link jūrbo. Pradžiai reikia būti atsilošus, nu jos tau nieko nereikia, tau jos nereikia, tu viską turi. Ir supranti, kad jinai taip pajustų, supranti. Nesimetrinis kūjų dėjimas, tai yra viena labiau prakišta kita taip. Matai, tai daug geriau atrodo. Daug geriau atrodo ir laikyk akių kontaktą. Labas, va čia mes ketinam su draugu važiuoti kelionės. Arba į Italiją, arba į Prancūziją, žinai, ką patartum. Kurią šalį pasirinkti. Netiesioginiai jie geriau tinka, kada moteris visiškai tavęs nemato. Kada jinai eina, supranti, gatvė, tu ją matai iš galo, supranti, ir tu prieini iš galo. Natūralus, a ne tau tokie. Nu, tu žaismingas pokalbis. Ir pretenduoju aš į jos draugus. Na ir štai sakas.